Hei, jo heter Markus Brink. Sveiki, aš Markus Brink. Esame Brixly darbo vietoje. Darbo vietoje mums svarbiausia saugumas. Nepaprastai svarbu darbo aplinkoje atsakomybę prisimti visiems kartu. Tikiuosi, kad sugersite šią informaciją. Kad su kolegomis jaustumėtės saugus ir žinotumėte taisykles, yra keletas dalykų, kuriuos svarbu žinoti. Nepamirškite, projektai gali turėti konkrečias taisykles kartu su paminėtomis šiame klipe. Tuo atveju vadovas praneš, kokios taisyklės galioja. Prieš ateidami į darbą turite praeiti saugių statybų mokymus. Tai privalomas kursas visiems dirbantiems Brixly statybvietėje. Pirmą kartą atėję Brixly statybvietę turite prisistatyti vadovui ir užsiregistruoti pagal Brixly procedūrą. Jei turite ypatingų įgūdžių, pavyzdžiui, dirbate su mašina, ant pastolių arba apdorojate karščiu, turite priduoti reikiamus pažymėjimus. Tai taikoma ir mašinų inspekcijos pažymėjimams. Kiekvienam projektui sudaroma lenta su svarbia informacija projektui. Joje rasite organizacinius dalykus, sąrašą, kuriuo reikia vadovautis nelaimingo atsitikimo atveju ir darbo aplinkos planą su rizikos analizėmis ir darbo planais. Pavyzdžiui, darbo su kvarcu ar akmenmilčiais rizikos vertinimą, kaip ir ataskaitas iš saugumo ir aplinkos inspekcijų. Joje bus ir statybvietės išdėstymo planas su įėjimais ir išėjimais, pakrovimo vietomis, talpyklomis, kabinomis, surinkimo taškai bei sanitarinių įrenginių ir valymo priemonių buvimo vietos. Ten pavaizduoti pirmos pagalbos rinkiniai, defibriliatoriai ir susirinkimo vietos. Susirinkimo vieta pažymėta ir darbo vietoje. Nelaimingo nutikimo atveju naudojame sirenas. Jos visus kuo greičiau sukviečia į susirinkimo vietą. Prie lentos rasite ir statybvietės vadovo liemenę. Ją nelaimingo įvykio atveju užsivilkti gali tik Brixly vadovai. Išklausę saugumo kursus pasirašysite dokumentą, kuriame rašoma, kad suprantate darbo aplinkos taisykles ir planą. Patvirtinti apsaugos reikmenis būtini. Visada vilkėkite gerai matomus rūbus, taip pat šalmus su dirželiu po smakru. Ant šalmo turėtų būti parašytas įmonės pavadinimas ir asmens vardas bei pavardė. Ausų apsaugos nuo triukšmo, batai su apsaugomis pirštams ir nuo vinių. Jei reikia, būtina mūvėti apsauginius akinius bei pirštinės. Rekomenduojame pjūviams atsparias pirštinės mažiausiai trečios klasės. Apsauginius reikmenis suteiks darbdavys. Eismo ir statybų darbe būtini trečios klasės reikmenys. Visada atminkite, kad turi matytis jūsų ID 06 kortelė. Saugumo ir aplinkos patikras atliekame kas dvi savaitės, kad užtikrintume jūsų saugumą darbe. Ataskaita pakabinama darbo aplinkos lentoje. Jei per patikrą esate vadovas, esate atsakingas už visus trūkumus. Kopečios ir estakados darbo vietoje turėtų atitikti patvirtintą industrijos standartą Bro Arbets Miljovol. Prieš ardant ar keičiant pastolius, apsaugas nuo nukritimo ir kitus įrenginius turite gauti vadovo patvirtinimą. Jei naudojama asmeninė apsauga nuo kritimo, būtinas gelbėjimo planas. Automobiliai, mašinos, pastoliai ir kelimo prietaisai privalo būti patvirtinti. Pažymėjimus rasite darbo aplinkos aplanke. Saugokitės ir laikykitės atstumo nuo didelių mechanizmų ir kabančių svorių. Jūs esate atsakingi už švarą ir tvarkos palaikymą. Kad statybvietė būtų saugi ir prieinama, atliekas būtina iškart pašalinti.
Rūšiuokite pagal instrukcijas ir meskite atliekas į tinkamus konteinerius. Pavojingos atliekos dedamos į žalįjį konteinerį. Jis įeina fluorescencinės lempos ir purškalų flakonai. Visi pavojingi chemikalai turėtų būti laikomi saugiai ir turėti saugumo duomenų dokumentus. Juos būtina turėti darbo vietoje, taip pat ir chemikalų registre darbovietės lentoje. Kiekvienas subrangovas turėtų priduoti statybvietės vadovui saugumo duomenų dokumentą apie chemikalus. Ant visų produktų reikia įskaitomų ženklų su pavadinimu ir pavojaus simboliais. Iškart praneškite statybvietės vadovui apie lašančias mašinas, netinkamą chemikalų laikymą ar kitus pavojus aplinkai. Nelaimingo nutikimo atveju vadovaukitės sąrašu ant lentos. Vieta, kur laikoma sanitarinė įranga, pažymėta statybvietės išplanavime. Pastatų ir statybų pramonėje mirčių ir susižalojimų darbe per daug. Kad Brixley užkirstų tam kelią, svarbu pranešti apie avarijas, incidentus ir pavojus statybvietės vadovui. Praneškite kolegoms, jei jie stato save ar kitus į pavojų. Mums Brixley svarbu, kad visi jaustųsi saugus ir laimingi. Visi turi teisę į gerą darbovietę, į kurią galima ateiti ir išeiti. Netoleruojame grasinimų, smurto, patyčių, narkotikų ir priekabiavimo darbo vietoje. Jei jaučiatės nesmagiai, visada praneškite statybvietės vadovui. Grafičiai ir vandalizmas nebus toleruojami. Rūkyti leidžiama tik tam skirtose vietose. Statome žmonėms, todėl mums svarbiausia – saugumas. Visi turime dirbti iš vien, nes kartu esame stipresni. Saugokite save. Ačiū Jums.